Pats debutavai ganėtinai seniai, prieš 7 kažkur metus, ar atsimeni tą momentą? Nu jau jis beveik dingęs, ištirpęs beveik. Tai žinau, kad tai buvo, bet tokių atsiminimų tai nelabai likė iš tikrųjų. Per didelis šokas buvo ar kas? Ne tai, kad šokas, nu, tiesiog labai senai buvo, buvau labai jaunas. Išleido prieš Albaniją draugiškose varžybose į aikštę, tai truputį ten pažaidėm, ten buvo labai blogas oras, lijo labai ten toks dumblynas, miškinas aikštė, buvo tai toks tiesiog kojas užsikrovėm, pabėgiau ir, bet aišku, smagu buvo, buvo tuo metu labai smagu, o dabar kažkaip nežinau, pradingė net nelabai sureikšmint kažkaip, kažkada aš ten buvau. Po to sekė Edgaro Jankausko kvietimas, ar atsimeni dar prieš tai sekė tas momentas dingau, po to Jankausko, jo, tai ten išleido irgi va, su Hamšiku biškį buvau apsipykęs, ten pastūmiau, labai sureagavo stipriai. Man buvo tiesiog įdomu pažiūrėti į jį, kai jis mane žiūrėjo. Tai ir tiek, po to vėl dingau ir dabar va, kažkaip sekas. Jeigu individualus mano sezonas, tai vis tiek visokiojo, aš vis laik sakydau ir sakysiu, tai priklauso nuo mano komandos, nuo organizacijos, kur aš esu, tai čia aš manau jų dėka, kad aš man leido atsiskleisti, padėjo kažkur tam tikrom kryptim nukreipę, tai manau tik dėl to taip ir gaunas, manau, nesu tam tikro lygio žaidėjas, kad bet kur nueičiau ir daryčiau ten fokusus kažkokius, tai manau, padėka komandai, ypač treneriui ir visai Kauno Žalgirio organizacijai. Kur išskirtum Garasto pliusus, tokius didesnius? Jis yra alkanas žmogus. Va, trumpai, manau, aiškiai, jis yra alkanas ir jam va, būtent tai ir suteikia tą visą tą jėgą kaip trenerio. Tai tas alkanumas visko domėtis, žinoti, skaityti, tą analizuoti irgi skaitant apie tai. Tai tiesiog jis kaip žmogus yra žiauriai alkanas ir tai yra pagirtina ir ne visi kartais tą turi tokią savybę, tai džiugu už jį iš tikrųjų. Šį sezoną su klubu esate kol kas trečioje vietoje, bet dar yra ir sidabro ambicijos. Jeigu taip reiktų irgi rezumuot visą tą praeitą kelią, koks jis buvo? Jis buvo žiauriai fainas iš tikrųjų, buvo visko, buvo ir tokių ir pralaimėjimų, ne kiek svarbių, bet gerų pergalių tokių, tai sezonas tikrai puikus. Svarbiausia, tarp sezonį nebuvo jokių ten traumų panašiai, ten prieš sezoną ten turėjau, bet ačiū karantinui iš tikrųjų. Spėjau išsilaižyti viską, visas traumas, tai šitas žiauriai gerai praėjo. O šiaip tai nežinau, tikrai sezonas puikiai praėjo. Esi baigęs VDU bakalaurą. Mm-hmm. Gali papasakot, ką baigiai? Marketingo vadybą. Bet ne per seniausiai baigiai čia. Pernai. Ar galim tai vadinti ekspertu? Jeigu nori, gali vadinti. Bet tarkim, gerai, pakalbėkime apie tai. Ar tu jau daugmaž planuojasi gyvenimo po futbolo? Ne tai, kad aš planuojas, bet aš tiesiog nemėgstu. Nes mes, futbolininkai, tikrai turim daug laisvo laiko. Treniruotę padarai, mes baigiam, aš tarkim asmeniškai baigiu kažkur futbolą 3 dienos ir tas likusi ta diena kažkaip, nu, man namie sėdėt kažką, tai aš vien dėl to ir gavos taip, kad įstojau, galvoju, išnaudosiu tą laiką, manau, tikrai neblogas sprendimas buvo. Pranašumai tai, kad, nu, jau dabar 2 šilės varžybos, čia, manau, visi, manau, daug kas nustebė iš tikrųjų, tai pranašumai tai, kad mes kaip kolektyvas, komanda lipdomės gynybos fazėj, atakos fazėj, žinom, kiekvienas, manau, kur mes stiprus esam, ten kontratakose kažkur, nu, tam agresyvume, norė, kaip ir treneris vyras sakė, kad jis ieško tų alkanų žaidėjų, manau, jis tikrai juos čia turi, tai manau, šitie mūsų didžiausi pliusai. O minusai, tai kaip ir, manau, pas visus, viską reikia gerinti, tai tie minusai tokie ir gal pasakyčiau.